deixe-nos. É um dos meus maiores. Mas tu não vas a melhor. Querem ser idóio da barra este imóvel. Ar gali būti kas malonesnio, kad tau 90? Gerai gyvenu. Va, sėdžiu savo nei kokio darbo, nei rūpestų. Ir pavalgyti visko yra. Ir išgerts gaunu. Ypač, kad giminių suvažiuoja, tada ir man kokį 100 gramų pasiūlo. Tik va, pirštai prie dėlnų prilepi. Vaikam tai pasakiau, kad labai ilgai meškerį laikiau suspaudęs. Iš žarų dienelas žuvis traukiau ir traukiau.